Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Kupina šventosios dvasios, jis grįžo nuo Jordano ir dvasia vedžiojo į podykumą 40 dienų. Visą tą laiką Jėzus nieko nevalgė ir buvo velnio gundomas. Prisiartinęs velnias jam tarė: jei tu Dievo sūnus, liep šitam akmeniui pavirsti duoną. Parašyta, žmogus gyvas ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Dievo lūpų. Tuomet pavedėjęs Jėzų aukščiau, velnias vieną akimirką parodė jam visas pasaulio karalystes. Duosiu tau visą jų valdžią ir didybę, jos man atiduotos, ir kam noriu, tam jas dovanoju. Taigi, jei parpuolęs ant žemės pagarbinsi mane, visa bus tavo. Parašyta, viešpatį savo dievą te garbink, ir jam vienam te tarnauk. Paskui velnias nusivedė Jėzų į Jeruzalę ir pastatė ant šventyklos šelmens. Jei tu Dievo sūnus, pulk nuo čia žemyn, nes parašyta, Dievas palieps savo angelams sargyti tave. Jie nešios tave ant rankų, kad neužsigautum kojos į akmenį. Rašte pasakyta, negundyk viešpaties savo Dievo.